Mėly žiūrovai, pristatau jum naują ant dviejų ratų laidos rubriką Enduro nuotykis. Ja paruošėme kartu su Enduro Lithuania ir pakviesime žymius žmonės susijusius su motociklizmu ar važinėjančius motociklais įveikti mūsų paruoštą trasą. Pauliau, pasakyk, ką paruošai mūsų svečiams? Tiesiog paprasta trasa, kur mes mokinomės bazinių dalykų ir po to pramogaujam. Ar tai bus sudėtingas iššūkis mūsų žvaigždėm? Kaip kokiai žvaigždė, nes vieni turi daugiau įgūdžių, kiti mažiau įgūdžių, tai mes turbūt ir pamatysim. Tai nuotykis garantuotai bus visiems. Vien dėl to, kad jie turės pasistengti viršyti savo lūkesčius. Na, o šiandienos laidos svečias yra Egidijus Sipavičius, arba kitaip, mano tėtis. Tai labas, tėti. Sveikas, Karo. Ačiū, kad atvažiavai mano laidą ir šitą enduro nuotykį. Ačiū, kad pakvietei, labai fainas nuotykis, tikrai. Super, smagu girdėti. Ne. Aš pats dabar supratau, kad nežinau tavo istorijos gyvenime su motociklais. Kada jie atsirado pirmą kartą jaunystėje ar kaip? Na, kaip visi berniukai mėgsta, žinai, garsiai birzgančius ir smirdančius dalykus, tai aš kažkokį tai su motoriniu kažkokį tai senelio kaime, tai kažkokį motociklą apsižerdau visą laiką man norėjosi paknidinėti, pavažinėti. Turėjau nusipirkęs dar jaunystės laikais tokį motorolerį, tada mes jį vadinom keulė, ten kažkoks tai čekiškas su tokia labai ilga nosim bjaurus, bet aš su juo pavažiavau kokius 2-3 kartus ir jis ten sugedo nepataisimai. Paskiau platelios iki su pačiu atsimeni. Taip. Kažkoks motociklas iš dėdės, giminaičių, M-ke veikinti, kažkiek tai veikė, paskui irgi tenai buvo bėdas. Niekada aš neturėjau kažkokio tai tokio didelės backgroundų, tikrai nieko neturėjau. Bet čia prieš kokio 10 metų nusipirkau motorolerį, kokius 3-4 sezonus sėkmingai važinėjau, keičiau juos gilengesnius. Ir kol vieną kartą nenukalė manęs, tai tada mano karjera motociklisto tokia sustoja, dabar kokie 3 metai jau nesu važinėjęs, beje, čia kažkada tais laikais ir važinėjau enduro, buvau visiškai neblogai jau prasivažinėjęs, bet sustojo. Po avarijos kažkoks atsirado tokia baimė ir dabar va, tavo laidos ir tavo reiškia dėka, aš vėl atsiminiau tą dalyką ir tikrai vėl važiuosiu, žinau. Ja, man pačiam enduro motociklui yra labai traukiantis rytis, nes atrodo, nereikia tiek daug greičio, nereikia būti gatvėje, kur yra daug nekontroliuojamo eismo, daugiau esi pats ir aplinka, tai tikrai smagus dalykas. O motoroleris atsirado iš labiau aistros ir noro važiuoti ant dviejų ratų, ar iš to, kad kaip patogi susisiekimo priemonė? Atsitiktinai atsirado. Kaimynas pasiūlė motorolerį, kurį jau norėjo parduoti, aš įsigijau labai, labai gerą kainą, tokį mažiuką, Moska liktai buvo. Tokį tam turėjau ir jis labai buvo patogus Vilniuje. Nuvažiuoti per kamščius su jo pralandžiučiai tarp automobilių buvo labai patogu, bet tada išvažiavom gyventi į kaimą ir tas motoroleris nelabai kaime, nes kelias netams, siauros padangėlės, maži ratai. Bet atsirado enduro, tai labai tas yra labai gerai. Ar buvo kada nors pasvarstymo apie normalų motociklą, didesnį kažkokį, kadangi važinėjai su motoroleriais, nebuvo noro persėsti ant galingesnio? Buvo tokių nuodėmingų minčių kilę, bet ačiū Dievui, atradau enduro. Nereikia turėti savo, atvažiuoji, pavažinėjai, kiek tau reikia, patiri, gauni adrenalino, pasišneki su draugais, pasportuoji tikrai, nuoširdžiai pasportuoji, nes fizinių jėgų reikalauja daug, bet tuo metu važiuodamas nepastebi, tik prakaituoji ir labai gert norisi, bet kai sustoji, kai grįžti namo, tai supratai, kad gavai krūvį. Tai mane visą tai tenkina visai, nes jeigu dabar įsigyčiau motociklą, tai įsigyčiau tik tai enduro motociklą, kur važiuočiau galėčiau bekelį. Bet visos saugumo taisyklės sako, kad vienam negalima važinėti tokio sporto, nes griūsi, važiuoji į bekelį, gali susilaužyti ranką, koją, negalėsi grįžti, negalėsi pareiti ir tam net pagalbos kartais gali neprisikviesti, nes bus sulaužyta ranka. Tai man atrodo, kad čia pats geriausias būdas. Visiems mūsų svečiam neprofesionalams duodame laiko apšilti prieš važiavimą laikui.
Po pirmo bandymo papildomai motivacijai papasakojom apie Dell įsteigtą prizą, kurį su žiūrovų pagalba padovanosim už didžiausias pastangas antrame bandyme. O dabar Egidijaus Sipavičiaus ratas Enduro Lithuania trasoje. Būtent apie šitą trasą kalbant, koks įspūdis? Puiki apšilimui, mokinimuisi trasa. Yra visko, yra posūkių stačių, yra ilgų, yra nuokalnių, yra keletas tokių bangų gerų, tokių tramplinių, kur gali pašokinėti, jeigu jau sau leisčiau, nes bet dabar po tiek metų pirmą kartą atsisėdus, tai nelabai. Praktiškai labai gera trasa. Čia pavažinėjus dieną, o sakysim, ten valandą ar dvi pavažinėjus, aš manau, jau kitą kartą jau daug laisviau jaustumėsi ir miške, ir bekeliai, ir tose siauruose takeliuose. Labai gera vieta mokintis. Pats motociklas kaip? Puikus. Man jėgos, man terakis ir daugiau. Ir viso labo tik 350 kubinis. Na, tai matai, gerai sudėliota, gerai greičių dėžė ir visai kitas jausmas negu su motoroleriu. Nebuvom pasakę iš anksto apie galimybę gauti prizą ir žiūrovam tą paskelbsime, bus balsavimas, reikės išrinkti geriausias pastangas. O mūsų remėjai Dell įsteigė puikų kompiuterį, kurį ir gaus už geriausias pastangas daugiausiai balsų surinkę žmogus. O. Kai pasakiau apie tas pastangas ir leidom pravažiuoti antrą kartą, ar jau tai, kad pagerėjo, ar ne? Noras padidėjo. Noras padidėjo. Nežinau, ar pagerėjo laikas, bet noras tikrai buvo. Nu, žinai, atvažiavai savo malonumui pasivėžinti ir prisiminti, tai per daug savęs nekankinai, bet kai kaip sužinai apie prizą, tai bet kam kraujas sužerdo, ar čia, žinai, kompiuteris, tai visiškai neblogai. Turime dėję tuščią lentą, tai tau tenka garbė būti pirmam ant jos. Neturėsiu su kuo pasilyginti, bet galbūt mintyse kažkiek jautei, koks tai galėtų būti laikas, kiek užtrukai trasoje. Nes absoliučiai laikas dingsta tenai, atsiranda tiek daug dalykų, kuriuos reikia sukoordinuoti, suvaldyti, kad nu, per kiek laiko aš žinau, kad stengiuosi vietomis stengiuosi važiuoti kiek įmanoma greičiau. Nu, ir saugai aišku, kiek įmanoma. Tai net, nu gal kokias, 3 minutės. Iš tikrųjų labai arti. Turiu laiką tavo savo rankose ir įdomu tai, kad pirmas laikas, nepasakius apie prizą, buvo 3 minutės 31 sekundė, o antras bandymas buvo 3 minutės 11 sekundžių. O! Tai štai. Ką daro laiku pasakyti, apdovanos. Motyvacija. Tai ką, keliauja laikas ant lentos ir iš mūsų trasos rengėjų, instruktuotojų ir motociklų prižiūrėtojų Enduro Lithuania Tours dovanos. Ačiū labai Enduro Lithuania Tours. Būtinai dalyvausiu, būtinai čia būsiu ir būtinai išmoksiu greit važiuoti ir laikas bus 2:11 už mėnesio. Aš manau, kad bus šansų dar laikus gerinti. Tikiuosi. Tai ačiū, kad atvykai. Ačiū labai. Bikeparts.lt – oficialus GAS-GAS atstovas Lietuvoje. Car Vertical!